Tai yra akivaizdi tyčinė planuota ataka, nes sistemos darbas sutriko 20 minučių prieš sistemos paleidimą. Manome, kad susidarius tokioms aplinkybėms ir tokiai situacijai, nestabiliai veikiant sistemai, sausio 12 dieną pateikti prašymai bus anuliuojami. Aš manau, kad tai būtų ir objektyvu, ir teisinga. Ir duos išvadas, kad sistema saugi ir galima pradėti registraciją, tai mes kaip ir esame žadėję, informuosime tėvelius ne vėliau kaip 24 valandas. Blogio fantazija dėja yra didesnė negu gėrio. Ir tikrai mes negalvojame, kad gali būti tokių asmenų, kurie, kaip rodo atliktas nepriklausomas tyrimas, galėjo atlikti intervenciją sistemą ir sukelti tiek rūpesčių Vilniaus miesto gyventojams. Nebejoju, kad vis tiek gėris laimės ir mes, atlikdami reikiamus veiksmus, taip pat kreipdamiesi į teisėsaugos institucijas, rasime ir sužinosime, kas tie, kurie tai padarė. Kartu aš labai norėčiau pažiūrėti į akis tiems asmenims, kurie ėmėsi šito veiksmo. Ir jeigu tai yra susijęs su artėjančiais rinkimais, tai labai nemalonu pripažinti, kad dėja šiandien politinėje konkurencijoje konkuruojama būtent tokiais būdais ir tokiamis priemonėmis. Mūsų atsakymas bus labai aiškus ir tvirtas. Šiais metais mes 4 darželius rekonstruosim ir atidarysime. Ir nemažiau 1000 papildomų vietų bus sukurta per 15 metus. Ir kad 2016 metais Vilniaus mieste eilių deficito nebus.